Labadiena, su jumis savaitė per 5 TV ir pagrindiniai jos įvykiai. Kviečiame prisijungti. Tartutinį įvykių savaitę prasidėjo Krymo referendumo rezultatų aptarimu ir pusėsalio prijungimu prie Rusijos federacijos. Kol rusakalbėjai, Ukrainos gyventojai optimistiškai keičia pasus į rusiškus, vakarų pasaulis ir toliau smerkia šį Maskvos žingsnį ir visą savaitę svarsto, kokias dar sankcijas paskelbti Vladimiro Putino valdomai šaliai ir kaip spręsti Ukrainos politinę ir ekonominę krizę. Šiandien Briuselyje ilgai ukrainiečių laukta diena. ES vadovai, tarp kurių ir mūsų šalies vadovė Dalia Grybauskaitė, su Ukrainos premjeru Arsenijumi Jaceniku pasirašė asociacijos sutartį, kurios dar lapkričio mėnesį Vilniuje atsisakė buvęs prezidentas Viktoras Janukovyčius. Tiesa, pačios Ukrainos prašymų minėtos sutarties ekonominė dalis bus atidėta vėlesniam laikui. Iš tikrųjų, tai turiu pasakyti gal ir paslaptėlę nedidelę, kad iš ties mes galvojame pasirašyti viską iš karto, netgi pradedant naudoti pagrindinės taisyklės ir tą reiškia pozityvą, kurį galima gauti iš laisvos prekybos sutarties, bet pats Ukrainos premjeras paprašė, kad ši sutartis dalis laisvos prekybos būtų šiek tiek atidėta, todėl kad jie dar nepasiruošė, nes pas juos vis tiek yra gana sudėtinga dabar ir politinė, ir ekonominė, ir netgi karinė situacija, kad ši sutartis iš tikrųjų jie net ir administraciškai nesugebės pradėti ją naudotis ir kad tai bus papildomas krūvis ir įtampa administracijai, kad dabar pasirašome visą sutartį, bet su laisvos prekybos dalies atidėjimu. Ir tai yra grinai Ukrainos prašymu ir mes sutikome su tuo. Pasak mūsų šalies vadovės, dabar svarbu kuo greičiau ir efektyviau padėti Ukrainai atgaivinti savo ekonomiką. Taip pat Europos vadovai ketina svarstyti tolimesnes sankcijas Rusijai. Šiomis dienomis Vašingtonas vis labiau nerimaudamas stebi Rusijos pajėgų telkimą prie Ukrainos rytinių sienų, kur daugiausiai rusakalbių gyventojų. Tačiau Rusijos gynybos ministras ketvirtadienį kalbėdamasis telefonu su Jungtinių valstijų gynybos sekretoriumi teigė, esą kariai tik dalyvauja pratybose ir neketina kirsti sienos su Ukraina. Tuo metu dėl Rusijos karinių veiksmų Jungtinių valstijų prezidentas Barackas Obama ketvirtadienį paskelbė apie naujas sankcijas Rusijai. Prie anksčiau skelbto 11 Rusijos pareigūnų sąrašo turėtų būti pridėta dar 20 pareigūnų ir verslininkų pavardžių, taip pat sankcijos bus taikomos ir Rusijos federacijos bankui. Vos kelioms minutėms po šio paskelbimo atsaką davė ir Maskva, pranešusi, kad pati įveda sankcijas Jungtinių valstijų pareigūnams, tarp kurių prezidento Barack Obamos patarėjai ir senatoriai. Saparuošta ES penktadienio naktį paskelbė sankcijas dar 12 rusų ir ukrainiečių veikėjų, skaičių dėl Maskvos įvykdytos Krymo aneksijos padidindama iki 33. Pastarųjų Ukrainos įvykių fone susirūpinta ir mūsų šalies saugumu. Trečiadienį Lietuvoje viešėjo Jungtinių valstijų viceprezidentas Joe Bidenas, su kuriuo prezidentė Dalia Grybauskaitė ir Latvijos prezidentas Andris Bielzinis aptarė Baltijos šalių saugumo klausimus ir Ukrainos situaciją. Rytų Europos lyderiams Joe Bidenas pabrėžė Jungtinių valstijų įsipareigojimą ginti NATO nares ir stiprinti karinį bendradarbiavimą su Baltijos šalimis, tiesa neužmirštant ir būtinybę stiprinti energetinį regiono saugumą. Lietuva pradėjo oficialias konsultacijas dėl euro įvedimo. Šią savaitę šalies finansų ministras Rimantas Šadžius ir Lietuvos banko valdybos pirmininkas Vitas Vasiliauskas Europos parlamento narius supažindino su naujausia informacija apie šalies ekonomiką ir pristatė pasirengimą kitąmet įsivesti eurą. Po susitikimo Europos parlamento ekonomikos ir pinigų politikos komitetas pateikė ataskaitą, kurioje teigiamai įvertino Lietuvos pastangas. Konstatuota, kad teisiniai reikalavimai įvykdyti atitinka Maastrichto kriterijus. Eurostat duomenimis vidutinė metinė infliacija Lietuvoje vasarį buvo 0,8% ir išliko mažesnė už Maastrichto kriterijų, kurio rodiklis siekė 1,33%. Vidutinė metinė infliacija Lietuvoje buvo 0,5 punkto mažesnė nei Europos Sąjungos, kurioje jis siekė 1,3%. Nuo trečiadienio valstybinė mokesčių inspekcija priima praėjusių metų pajamų ir turto deklaracijas, kurias norintiems pasinaudoti mokesčių lengvata ir susigražinti dalį išlaidų, reikės pateikti iki gegužės antrosios. Mokesčių inspekcija žmonių patogumui siūlo elektroninio deklaravimo sistemą su parengtomis preliminariomis deklaracijomis, o trečdaliui gyventojų šiemet deklaruojant pajamas užteks vos vieno klavišo paspaudimo. Be to, pateikusiems deklaracijas internetu permokos bus pradėtos gražinti jau balandžio mėnesį, o teiksantiems popierines deklaracijas iki Liepos 31.
Šią metę naujovė ta, kad individualią veiklą pagal pažymas vykdantis mokesčių mokėtojai deklaracijoje ras papildomą lauką, kuriame įvedo savo pajamas, nebereikės šių duomenų perduoti sodrai, nes tai padarys pati valstybinė mokesčių inspekcija. Taip pat, bendradarbiaujant su užsienio mokesčių administratoriais, nuo šiol į deklaruoti skirtas pažymas bus įtraukta ir informacija apie Lietuvos gyventojų gautas išmokas užsienyje. Šią savaitę globalios Lietuvos lyderiai pristatė iniciatyvą Globalių idėjų klubas. Pirmasis renginys diskusija Lietuva Quo Vadis arba Lietuva kur eini vyko Vilniuje rašytojų klube. Čia žinomi Lietuvos lyderiai diskutavo apie šalies ateitį, apie Lietuvos viziją, jos tikslus ir laukiančius iššūkius. Globalių idėjų klubo tikslas – pradėti diskusiją temomis ir klausimais, kurie yra nepaprastai svarbus Lietuvai, tačiau yra retai ar net iš viso nėra aptariami viešojoje erdvėje. Diskusijų ciklas bus tęsiamas ir ateityje. Šį vakarą Vilniuje šiuolaikinio meno centre prasideda 3 dienas truksianti mados fiesta tarptautinis festivalis Mados infekcija. Šiemet per 3 dienas bus parodyta 20 įspūdingų kolekcijų. Savo kūrybą kartu su lietuviais pristatys ir dizaineriai iš Rusijos, Vokietijos, Danijos bei Prancūzijos. Egidijus Deras ir mados namai Kantas, Eglė Žemytė pristatanti moterišką kolekciją. Lilija Larionova su vyriška kolekcija, kas irgi labai įdomu. Pernai sužibėjo gerai, tai labai įdomu, ką parodys. Tiesiog daug dizainerių lietuvių reikia pažindinti su savo mada ir ją mylėti. Nors dizainerių labai daug moterų, bet ypatingas dėmesys vyriškai madai. Tikrai, ir aš to džiaugiuosi. Nu, negalėsintys dalyvauti mados fiestoje, mados infekcijos užkulisius su pristatomomis kolekcijomis, interviu su dizaineriais galės stebėti per tiesioginę transliaciją portaluose 15 minučių LT ir Scena LT. Transliacija jau trečius metus iš eilės rūpinasi 5 TV komanda. Sostinėje tęsiasi vakar prasidėjęs 19-asis Vilniaus tarptautinis kino festivalis Kino pavasaris. Iki balandžio 3-osios sostinėje ir Kaune vyksintis renginys šiemet žiūrovams ir vėl parengė įspūdingą programą, kurioje tradiciškai išvysime Kanų, Berlyno, San Sebastiano, Venecijos ir kituose festivaliuose pasižymėjusias juostas. Šiemet laukia net dvi konkursinės programos – Nauja Europa, Nauji vardai ir Baltijos žvilgsnis. Į pastarąją atrinkti įsimintini tiek jau pripažintų meistrų, tiek dar kylančių kūrėjų darbai gimė Baltijos šalyse. Daug kas sako, kad festivalis auga. Aš įvardinčiau taip, jis auga, bet jis auga gilyn daugiau, nes mes po pernai metų festivalio pasibaigus aptariant, priėmėm bendrinį sprendimą, kad filmų skaičium praktiškai neauginam festivalių, bet mes auginam kokybę. Iš viso kino pavasario žiūrovai šiemet galės rinktis iš 17 programų. Šveicarijos mieste Nione šiandien ištraukti UEFA čempionų lygos turnyro ketvirtfinalio etapo porų burtai. Pirmoji pora bus ispaniška. Barcelonos Barcelona susitiks su Madrido Atletico. Kitas Ispanijos klubas Madrido Real žais su vokiečių Dortmundo Borussia klubu. Paris Saint-Germain dėl vietos pusfinalyje grumsis su Londono Chelsea. Nuo praėjusių metų čempionams Müncheno Bayern burtai lėmė dvikovą su Manchester United. UEFA čempionų lygos turnyro ketvirtfinalių rungtynės numatytos balandžio 1, 2 ir 8, 9 dienomis. Vakar pažymėjome astronominio pavasario pradžią, šiandien pajutome šiltą pavasario gūsį, tiesa vėjuotą, tačiau savaitgalį atslinks vėsesnis oras. Ateinančią naktį daug kur trumpai palis, temperatūra svyruos nuo 3 iki 8 laipsnių šilumos, diena bus gana debesuota, bet daugiausia be lietaus, temperatūra svyruos nuo 8 iki 13 laipsnių šilumos, pietryčiuose pakils iki 16 laipsnių. Sekmadienį daugelyje rajonų numatomas lietus, dieną oras išils iki 12, o rytiniuose rajonuose ir iki 16 laipsnių šilumos. Kągi šią savaitę tiek, savaitgalio programa bent jau sostinėje žada būti išties turininga, tad prasmingo laisvalaikio ir šilto oro. Nu, mes susitiksime pirmadienį.